Kaip prisijaukinti miestą ir jo gatves, kūrybiškai pažvelgti į savo aplinką, kurioje teka kasdienybė ir tame tekėjime viskas tampa banalu ir įprasta. Grupelė meno entuziastų ir kūrėjų pačioje Vilniaus senamiesčio širdyje, rodos, nieko nesiskiriančiai literatų gatvė suteikė jos vardui deramą reikšmę. Viena apirusi gatvės siena tapo literatūros kūrėjų vardų įamžinimo vieta. Taip meno kūrėjai išreiškė savo pagarbą poetams ir rašytojams už jų žodį. Ši idėja gimė iš tikrųjų jau beveik prieš 2 metus, truputį daugiau negu prieš 1,5 metų. 2008 metais simpoziume Grybų kaime, kur mūsų tą simpoziumą sponsoriuoja visą laiką jau 6-7 metus, šią vasarą bus Danguolė ir Viktoras Butkai. Jie yra meno tokie ir mylėtojai, ir kolekcionieriai. Šiuo metu vat, yra čia jų ir galerija, ir kuriamas modernaus meno centras. Ir tiesiog, kadangi tai buvo jų patalpos, šis pastatas, kur mes čia matom, tai Danguolė Butkienė pasiūlė, kad gal kažką tai meno netradicinėse erdvėse padaryti skirtą literatų gatvį, kadangi tai yra literatų gatvė. Išsirituliojo vat, panašus toksai vaizdas, aišku, mes su vyru paskiau kūrėme ir tokią vizualizaciją, kaip tai turėtų atrodyti, padėjo man tiesiog tai padaryti. Sudalyvavome 2008 metais 3 dienų tokiam renginėlyje, menas netradicinėse erdvėse, su keletu darbeliu. Tai buvo tiesiog pirmasis blynas, galvojom, kad tai bus renginys 1-2 dienų ir nusikabinsime tas plokštelės. Bet paskui jos taip ir liko, peržiemojo ir tiksliau dar net nespėjus peržiemoti, kilo tokia mintis ir patiems mūsų mecenatams. Sako, gal pabandom tų pinigų kažkaip tai pasižiūrėti, gal pabandom tokį didesnį tą projektą pasidaryti. Ir per tos 2008 metų rudenį ir iki 2009 metų pavasario šioje sienoje atsirado apie 100 meno kūrinių. Sakykime, informaciniam tom lentelėm tokiom su gražiu kapitaliu praktiškai sienos senovinės remontų, todėl kad šita siena buvo labai aptrūnyjusi, labai apibirėjusi, apipelyjusi ir rėmėjų dėka senamiesčio Rotary klubo, fermentų ir atskirų žmonių dėka tiesiog buvo galima sutvarkyti šitą sieną ir įmontuoti šituos meno kūrinėlius ir visą apšvietimą ir taip toliau, žodžiu, tiesiog gavus tokią didelę paramą. Paskui sekė tokia liktai projekto tasa, nes supratome, kad yra labai daug vardų ir pavardžių, kurių mes neįamžinome ir iš tikrųjų, kaip suprantu, niekada neįamžinsime. Bet kadangi vis tiek toks lieka projekto principas, kad patys autoriai menininkai, kurie kūrė dedikacijas, jie vis dėlto renkasi patys ir norėtųsi išlaikyti šitą principą, kad nebūtų prievartos, kad nebūtų privalomųjų sąrašų. Tie pasiūlomieji sąrašai visą laiką būna ir, sakau, ir vat, atspindintis ir Vilniaus miesto, ir Lietuvos istorizmą, ir tas tautinės mažumas. O projektas tiesiog skirtas yra visiems literatams, kurie susijęti yra su Lietuva. Už šį projektą buvo skirta Vilniaus miesto savivaldybės priza Švento Kristoforo statulėlė 2009 metų gruodžio mėnesį. Ir šiaip labai džiaugiamės visi ir tik labai gaila, kad 2010 metų, jau šių metų sausio antrąją savaitę, kažkokie tai vandalai, tikrai tokį žodį galiu pasakyti, pasiruošė iš anksto, aptaškė tą sieną ir tiesiog reikėtų dabar ir to remonto, aišku, vyksta tyrimas, bet ir vėlgi šiuo atveju Vilniaus senamiesčio Rotary klubo dėka skirta yra pinigų suma. Ir jie padės atrestauruoti sieną. Bandysim vėlgi tą projektą tęsti, įmontuoti ir vėlgi informacinės lentas naujas dar padaryti, vėlgi beveik 100 naujų kūrinių. Ir padarysim gal keletą dar vėlgi nišų naujų tokių, kaip sakant, tuščių nišų.
kabliukų, kad tas projektas paskiau galėtų natūraliai aukti, kad žmogus galbūt atėjęs kažkada tai sugalvotų ir pats galėtų įsimontuoti tą darbelį, kurį yra sukūręs. Net ir rudenį čia buvo vienas darbelis prie informacinės lentos irgi atsirado netikėtai, nežinau nei kas padarė ir iš tikrųjų tai yra gražu, tiesiog norisi, kad žmonės tik tai darytų tai kultūringai, netaškydami žalius dažus, nes tai nėra kūrybos tas taškymas, geriau būtų kažkoks palaikymas iš tikrųjų.